감사합니다. Ačiū visiems, kurie šiandien čia atėjęs. Mes darom čia tokį, čia vadinasi prepartis, aš nežinau, koks yra lietuviškas žodis, prieš šventis, prieš vakaris. Neblogai. Nes poryt Vilniuje ir ne tik Vilniuje vyks gatvės muzikos diena. Tai šiandien aš apšildau tris puikius atlikėjus, kurie bus po manęs. Ir, na, debiutuoju kaip pianistas. Kažkas naujo
mūsų. Dievai atgailauja, atsimerki ten aukštai. Michelangelo skliautai. Yeah.
Čia groju dainas iš mano naujo albumo, Perlai ir Sakuros. Buvo prieš tai daina Perlai ir Sakuros, dabar buvo Jeigu tu suklupai. Thank you.
Tai dar vieną ir aš jūs paleidžiu. Iki kito karto, ačiū jums labai.